Sveiki, čia 5 sekundžių rubrika ir šiandien su manimi Paulius. Sveiki ir Žygimantas. Sveiki. Ar pasiruošę? Taip. Žygimantai 3, jūs labiausiai nustebinę atvykimą ir persikelimą į šį tarpsezonį LKL klubuose. Žygimantas Kučo, Marius Grigonį išvykimas ir... Viskas jau nebūtų. Danis Lepčius prisijungimas. Danis Lepčius. Bet ar Grigonio išvykimas stebinantis buvo? Nežinau, be lika sugalvojau, nes nelabai čia kas nustebino mane šią vasarą iš tikrųjų. Pauliau, 3 visų laikų LKL krepšininkai, kurie jūsų nuomonę patektų į šios lygos Hall of Fame. Šūnas Jasikevičius, Arvidas Sabonis, Ardas Macijauskas. Spėjai, pirmas taškas. Žygimantai, 3 mėgstamiausi krepšininkai. Štombergas, Macijauskas, Žinabilis. Kodėl? Nežinau, iš tikrųjų geri metikai ir protingi žmonės, atrodo. O šiaip tai, žinai, būtų daug, būčiau pagalvojęs, būčiau atkasęs kitą, bet 5 sekundės reikėjo. Gerai, Pauliau, išvardink 3 Lietuvos žinomiausius Jonus. Janas Valančiūnas, Janas Kazlauskas, Janas Mačiulis. Kur? Čia pats tengiausiai. Gerai, Žygimantai, pasakyk 3 dalykus, kuriuos visada galima rasti tavo šaldytuve. Lašiniai, pomidorai ir padažas. Kokį padažą labiausiai mėgsti? Tai dažniausiai turbūt būna kečupas. Bet toks, žinai, kurį nusipergi, tai taip visam sezonui užtenka maždaug, jeigu nesupelyje. Pauliau, 3 dalykai, kuriuos galima įdėti į arbatą. Cukrus, rodas cukrus, pienas. Nespėjai. Nespėjau? Aš aukštelį gali įdėti, ne? Aš aukštelį, nu tiesiog. Mėgsti pieną su arbatą? Jo, yra žalia arbata su pienu. Ar aš čia vienas tokia mėgėjas gerti? Nu, čia toks angliškas, ne, dalykas, bet jie ten, man atrodo, gal juoda gerti. Gal juoda, jo. Bet, nu, bet yra, tikrai yra. Esu každa atsimenu. Žygimantai, 3 prietaisai, kuriais galima dirbti žemę. Kastuvas... Norėjau sakyti arklys ir užstrigo, daugiau nieko nesugalvojau. Žodžiu, nespėjau. Ir paskutinis 3 automobiliai iš V raidės. Volkswagen, Volvo... Volga. Volga. Su pagalba pusę tašką. Tai galėjau anksčiau lepdėl, nu. Tai ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitų kartų.